Sveiki, draugai, mano Facebook'o sekėjai. Šiandien aš jums noriu pristatyti mūsų tokią naujovę. Tai yra elektroninė golfo dobutė, kuri yra iš tikrųjų ypatinga tuom, kad jinai yra elektroninė. Jos veikimo principas yra labai paprastas. Kamuliukų atribėjusi dobutė, kamuliukas paliečia liežuvėlį ir dobutė išspjauna kamuliuką. Šitas dobutės iš tikrųjų mes integruosime į kai kurių dydžių golfo takelius, tai viską pamatysite ateityje. Na ir žinoma, mes neatleidžiam ir kitokio tipo dobutės, tai yra standartinio tipo. Standartinio tipo dobutės, kurios yra su vėliavėlė, atridėjus kamuliukui, rieda kamuliukas, su vėliavėlės principu iškeliamas kamuliukas, pasiemi ir atstatai atgal ir toliau žaidi. Tai tokio tipo dobutės irgi integruosime į kai kurios golfo takelius. Taigi, draugai, sėkite mus visada, stebėkite Facebook'o puslapį, sėkite mūsų internetinį puslapį ir žiūrėkite mus ir mes pristatysim būtinai jums artimiausių metų golfo takelį, pristatysime jo žaidimo principus, pristatysime, kur galima žaisti, kur naudoti, su kuo žaisti. Viską stebėkite, pamatysite viską ateityje. Iki malonaus!